Treneriai, sveikinimai su pergalė, pagaliau nutrauktas ir įvarčių badas, na ir kyla į antrąją vietą bent jau iki rytojaus rungtynių. Na, koks buvo rungtynių planas ir kaip jį gyvendinat? Na, aišku, čia atvažiuoti į Marijampolę ir žaisti ant žolės po labai ilgos pertraukos tikrai nebuvo mums lengva ir tai gana labai matėsi, ypač pirmas 30 minučių. Kažkaip nerasdavom kažkokių tai normalių geresnių sprendimų, reikėjo apsiprasti, manau, būtent po 30 minučių mes jau buvom kitokie aikštėje ir kai tik tai atsirasdavom varžovo aikštės pusėje, jau mes pradėjom kažką tai kurti, jau kūrėm ir vieną ir kitą momentą ir įmušėm įvartį. Įmušė įvartį Stivas Kinge. Pirmasis sezono įvartis, ką galit pasakyti apie jo pasirodymą? Na, gal nenorėčiau išskirti vieną žaidėją, bet taip, paskutinės dvi rungtynės mes turėdavom momentų, bet niekaip negalėdavom su jų realizuoti ir tai šiek tiek neramino. Žinau, kad tų momentų mes turėsim, tai na, žinot, tokiose rungtynėse, va, būtent kaip va, su Džiugu, su Dainava, standartinės situacijos jos labai daug lemia. Ir šiandien būtent įvartis buvo pelnytas iš standartinės situacijos. Labai tai akcentuoju ir sakau, kai sunkesnis laikotarpis toks būna aikštėje rungtynių metu, na, standartinių situacijų visą laiką turi. Tai va, čia tikrai dirbam ties to klausimu ir va, šiandien tai pavyko. Pirmavot prieš pat pirmo kėlinio pabaigą ir prieš antrąjį kėlinį, kokie buvo nurodymai, ar stengtis išlaikyti tą rezultatą, bet vis dėlto buvo daug tikrai progų, bent jau pusprogių ir turbūt buvo nurodymas nesitraukti prie savo vartų, nesigrūsti. Na, taip ir atrodo, kaip ir sakote, gal tas... Mes norėjom turėti tą kamuolį, mes jį ir turėjom ir aš manau, kad rungtynių metu antro kėlinio metu, manau, mes buvom arčiau antro įvarčio nei varžovas pirmo įvarčio, bet kadangi tas rezultatas buvo 1-0, tos rungtynės buvo gana nervingos iki pat galo. Natūrali vėja, kiek pirmą kartą vis dėlto šį sezoną žaidėt, kiek turėjo įtakos žaidimui, nuovargiui ir apskritai kaip įspūdžiai? Nu, aš manau, sakau, pradžioj buvo sunkoka tikrai, bet po to mes apsipratom gana gerai, manau, žaidėm. Manau, susikūrėm tikrai gerų momentų vėl ir žaidėjai, manau, nu, jie visą laiką nori žaisti ant žolės. Gaila, kad Lietuvoje nėra tokių sąlygų, kad visada mes žaistume ant žolės. Aš manau, aikštė buvo pakankamai gera ir na, tai visai kitaip žaisti ant žolės, tai čia normalu. Ką, ir pagaliau... Pasiekta trečioji jau turbūt sezono pergalė po dviejų tokių nepačių, galbūt maloniausių rungtynių, lygiosios su Džiugu ir pralaimėjimas labai apmaudus Dainavai. Kas toliau? Nu, kas toliau? Na, mes žinom, koks balandis laukia mūsų. Gerai, kad sekančią savaitę, vidurį savaitės nėra rungtynių, tai normalu, kad žaidėjai ir vienos komandos, ir kitos matosi, jau akivaizdžiai, kad jie labai pavargė, nes na, turėjom per 7 dienas, varžovas turėjo per 6 dienas 3 rungtynės, tai natūralu, kad tas nuovargis jaučiasi, tai reikia atsikvėpti, na žiūrėti, kas gyvas, ką reikės reanimuoti ir ruoštis kitom sekančiom rungtynėm, toliau laukia irgi sunkus grafikas visom komandom, tai reikia atsistatyti ir svarbiausia išlikti, na, sveikiam šiuo laikotarpiu.